Rugsėjo 1 dieną kreipiausi 3 kartą į Marijampolės NDNT vedėją Viktoriją Žvirblytę išnagrinėti skundą 2023-07-03, kuriame aš nesutinku su sprendimu numeris STS 3559 nustatytų 55% darbingumu. Taigi noriu plačiau papasakoti, kaip Žvirblytė nustato 55% darbingumą, kaip klastoja sveikatos dokumentus, padaro sveiką 55% darbingą. Nustatant darbingumą vedėja neįtraukia diagnozių, kurios turi sutrikusią funkciją ir riboti judesiai dėl skausmo. Kaklo sutrikusi funkcija, riboti judesiai dėl skausmo, peties, stuburo, rankos, kojos sutrikusios funkcijos, riboti judesiai dėl skausmo. Neįvertino krūvio dėl širdies nepakankamumo stazino. Visa tai nustatyta magnetinio rezonanso echoskopijos tyrimais. Kai kelias ištinęs, lankstyti kojos negali, nes dideli skausmai dideli, kai su peiliu durtų, taigi negali vaikščioti, negali ir vietoje ilgai stovėti. Dėl kaklo sutrikusios funkcijos ir didelių skausmų negali nieko daryti, nes skausmai nuo kaklo eina į petį, į stuburą, sunku atsisėsti, sunku pasikelti nuo lovos. Ir kai didžiąją dalį laiko praleidi lovoje, nes negali nei valgyti pasidaryti, dėl kaklo, peties, stuburo, rankos, kojos skausmų, negali maisto parsinešti, kambario susitvarkyti, įsisiurbliuoti, dulkių nusivalyti, drabužių užsiskalbti ir pasidžiauti, įsimaudyti vonioje dėl skausmų, užuolaidų pasikeisti, patalynės pasikeisti negali dėl skausmų. Taip pat labai mažą krūvį pakeliu dėl širdies nepakankamumo stazino, nustatyta tyrimo būdu. Tai Viktorija Žvirblytė išvadose dėl darbo pobūdžio ir sąlygų surašo, kad visus darbus galiu dirbti ir kelti svorį galiu iki 10 kg ir visus fizinius darbus galiu atlikti. Čia parodau išvadas dėl darbo pobūdžio ir sąlygų. Taigi, kaip matot, visus darbus galiu dirbti. Ir naktinius, ir požeminius darbus, ir viršvalandžius, ir pamaininius, kai didžiąją dalį praleidžiu lovoje. Taigi lovoje gulėdama aš galiu visus darbus dirbti. Ar gali būti žiauriau? Manau, ne. Šio žiaurumo dėka, suklastojus sveikatos dokumentus ir padarius sveiką 55% darbingą, jinai iš manęs kiekvieną mėnesį atima po 170 eurų, nes aš padaryta sveika, nusikalstamos veikos dėka, ir gaunu 170 eurų turint būtinai stažą 30 metų. Jeigu būtų nustatytas sąžiningas ir teisingas darbingumas, aš gaučiau 340 eurų. Taigi jinai iš manęs atima po 170 eurų kiekvieną mėnesį žiauriausiu būdu, darant nusikalstamą veiką ir badu marinant. Badu marinimas žiaurus elgesys su žmogumi. Ar tai žino Europos komisija, kaip žiauriai Žvirblytė elgėsi su manimi ir su kitais žmonėmis? Ne. O
tai turi žinoti. Kai žmogus turi daug ligų, su neįgaliaisiais žmonėmis jinai taip elgiasi. Vedėjai negalioja žmogaus teisės, negalioja 1995/06/20 dienos Europos žmogaus teisių konvencija. Negalioja Lietuvos įstatymai. Ir Žvirblytė negalvoja nutraukti dokumentų klastojimą, nusikalstamą veiką, nes parašiau 23 rugsėjo 1 dieną 3 skundą ir negavau pranešimo, kad bus skundas išnagrinėtas. Taigi Marijampolės vedėja net negalvoja sustoti daryti nusikalstamą veiką, sveikatos dokumentų klastojimą, jai labai patinka, kai aš kenčiu badą. Ar įmanoma išgyventi 170 eurų, badu marinimo, netekto darbingumo pensijos, mokesčiai, maistas, vaistai, higienos prekės, drabužiai, batai, skalbimo priemonės. Jai labai patinka, kai aš nemiegu, kai aš verkiu, kai aš psichologiškai kenčiu, kai aš esu nesaugi ir nelaiminga. O tai visą padaro Viktorija Žvirblytė. O kiek tokių žmonių yra Marijampolėj, kai aš labai daug kenčia. Taigi, pratęsiu pasakojimą po 20 dienų. Viską pasakoju už dokumentų. Yra gryna teisybė. Šis žmogus turės vis tiek kažkada atsakyti už nusikalstamą veiką. Nes jeigu Lietuvoje jinai neatsakys, tai Lietuva didelius pinigus sumokės Europos žmogaus teisių teisme, kad žmogus žiauriai elgiasi, žiauriai kankina mane, badu marina, kai aš turiu daug ligų, turiu būtinai darbo stažą netekto darbingumo pensijai.